kiek kartų galima žiūrėti vienas namuose? Tikriausiai pagalvojo broliukai latviai. Pasikvietę kolegas iš Austrijos ir Lietuvos, jie sukūrė tokią pat nuotaikingą šventinę komediją mažiems ir dideliems. Du smalsūs vaikučiai supyko ant banko, kuris jų šeimą iškraustė iš namų. Tarsi patyrę vagišiai, jie patiliukais įsėlino ten, kur paslėpti milijonai. Kas buvo toliau, pamatysite patys. Išduosime tik tiek, jog vaikai labai pasitarnavo policijai. Šeštadienį, pirmąjį kalėdų vakarą, lygiai 7, tik per Baltikum auksinį. Latviška nuotykių komedija Vokietijoje pripažinta geriausių filmų vaikams. Mažieji plėšikai.